Sport vienas televizijos organizuoto konkurso kelionė po NBA užkulisius laimėti nugalėtojai Diana ir Valdas baigė savo viešnagę Majamyje. NBA All Access ture jie buvo vieninteliai senojo žemyno atstovai. Iš Europos mes buvom vieninteliai. Buvo 3 iš 3 varžybų laimėtojai iš... Iš Kolumbijos buvo 4 merginos ir 5 vaikinai iš Kolumbijos. Po to dar buvo 2 žmonės iš Kosta Rikos, sūnus ir tėvas, bet jie šitą laimėjo tiesiogiai į NBA, siuntė žaidimą, kažkoks buvo ir jie ten internetu ir jie laimėjo. Emocijų labai daug, jos labai didelės, dar tiesą sakant, aš pati asmeniškai su jom nesusitvarkau su tom emocijom, nes įspūdžių kalnas ir tiek iš užkulisinės veiklos, ir tiek iš sporto prasme, iš krepšinio pusės, ir iš tų krepšininkų sutikimų, ir vakarienio NBA sutikimų. Viskas buvo tobula, mes niekada nei minutai nebuvom palikti vieni, tik tai persirinkt marškinėliams. Viskas buvo sugalvota nuo pusryčių iki išnaktų. Tai kaip atrodė ta dienotvarkė? Dienotvarkė tai labai, labai įtempta. Rytas nuo 8 ryto, važiuojam pusryčiauti visi kartu, su dideliu autobusu, ten mūsų buvo 22 žmonės tik tai, važiavom į meksikiečių restoraną, po to kubiečių berods. Pusantros valandos 2 pusryčiam, grįžtam atgal, persirengiam, važiuodom į ekskursijas. Ekskursijos tai buvo viena iš jų į krokodilų parką, po to į zoologijos sodą jų, po to į areną apvaikščiot prieš varžybas. Nu, pakankamai daug visko. Du lietuviai turėjo galimybę pasijusti pilną vertę stipriausios pasaulio krepšinio lygos dalimi. Valdas netgi gavo progą prisiliesti prie Majamio Heat iškovotos NBA čempionų taurės, kai draugiškai pasisiūlė pagelbėti arenos trofėjo ekspoziciją aptarnavusiai darbuotojai. Negana to, All Access turo dalyviai turėjo galimybę iš arti išvysti vieną geriausių lygos naujokų – Justice Winslow. Jis atvežė po varžybų į salę, į konferencijų, laikė nieko nesakė, o pavargiau buvom. Jau pradėjo jo kiti ir pykti, o po to iš niekur nieko užeina jisai ir visi iš karto atsibūdo. Pradėjo fotografuotis, klausinėti ir imti parašus, buvo labai įdomu. Diena ir Valdas kartu su kolegomis iš kitų šalių stebėjo Majamio Heat rungtynės su Indianos Pacers ir Oaklando Warriors, o prieš tai turėjo galimybę pasižvalgyti po arenos užkulisius. Užkulisiuose, nu, visiškai kitoks mechanizmas, kurio mes niekad, nu, aš jau asmeniškai bent jau buvau nemačiusi ir tikrai netikiu, kad tą turi mūsų krepšininkai, nes tai yra prabanga, apsauga, tai yra sudarytas kiekvieno krepšininko sporto režimas, mityba, jo treniruokliai sudaryti programos. Ir iš tikrųjų mes kaip vaikščiom, tai gydytojai dirbo prie kiekvieno bylos kompiuteriuose ir nu, ten prie gydytojai tai negalima buvo prieiti, bet mums buvo paaiškinta, kad veiksmas vyksta non-stop visada tik krepšinio žaidėjam. Jie yra labai mylimi, saugomi ir jais labai rūpinamasi. Ir jų netgi tas kambarėlis, kuriame jie strateguoja žaidimus, jisai yra labai įdomus, neleido gaila fotografuoti. Jisai yra apvalus, visiškai apvalios formos, nes nuo čia prasideda komandinės žaidimo formavimas. Čia jų toks požiūris ir kad ne vienas negalėtų nusukti akių į kažkokį tai kampą ir pabėgti nuo komandinio sprendimo. Tikrai įspūdinga, ta patalpa buvo įspūdinga. Pačios rungtynės, tai pirmas gal buvo tokios jos ir silpnesnės. Taip, ten viskas yra kartu, viskas yra vieninga, tai čia galbūt netgi, kad tai yra Amerika. Jie duoda suprasti, kad jie yra nepaliekami, viskas yra prižiūrėta, viskas yra linksma, viskas yra kartu ir šaunu. Antras varžybos, žinoma, buvo įspūdingesnės. Ir žmonių buvo arenoje žymiai daugiau ir mes sėdėjome jau ne ložėje, o jau su pačiais sirgaliais ir jų buvo sirgalių ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės. Tai buvo netgi smagu žiūrėti, kai vieni vesdavo, tai džiaugiasi vieni, o po to, kai Majamis pradėjo pralošinėti, tai džiaugiasi kita pusė. Ir jie visi kartu draugiškai labai smagiai viskas buvo puiku tam.
NBA All Access turas truko 5 dienas, o iš viso Sport1 televizijos dovanotoje kelionėje konkurso nugalėtojai praleido daugiau nei savaitę.